Taigi sveiki, draugai. Ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio, tiesioginė bei perkeltinė prasme iš laidelės tiem, kurie turi galvą. Ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra be abejo galvoja. Šiandien sėdim pogrindyje dviese. Pirmą kartą pas mus Tomas Vagnorius, advokatas. Labą dieną. Sveiki. Ir kalbėsim apie žmogaus teisės. Nes tokia tema, kur visur skamba, ypač po, nežinau, pavyksiančio, nepavyksiančio, tokios ponios Dabravolskijos paskyrimo ar nepaskyrimo, kur vien tik taip apie žmogaus teisės jinai ir kalba. Aišku, apie tas moderniasias žmogaus teisės galbūt ir irgi pakalbėsim, bet pirmai pradžiai pradėkim vis dėlto nuo to, ar apskritai va, toksai viešas kandidato apskritai egzaminavimas, jis atitinka konstituciją. Na, mano galva, tai taip kaip vyksta dabar ir pastaruosius turbūt 10 metų, tai tokia praktika netitinka nei konstitucijos, konstitucija nustatyto valdžios atskirimo principo, nei galų galę to pačio konstitucinio teismo išaiškinimo dar 1998 metais, sausio 10 dieną. Ten iš tikrųjų buvo kelias klausimas dėl vyriausybės įgaliojimo grąžinimo, tačiau tuo pačiu teismas pasisakė ir dėl prezidento galių ir įtakos formuojant vyriausybę. Iš tikrųjų, teismas dar kartą pažymėjo ir paaiškino, kad iš esmės negali prezidentas pasirinkti savo tinkamo ministro ar įtakoti ministro kabineto sudarimo, kadangi tai būtų jau valdžios neatskirimas valdžios vienetų, o jau būtų tam tikra samplakė, kurios neturėtų būti. Ir Taip, tame nutarime pasakyta yra, kad jisai dalyvauja, prezidentas dalyvauja vyriausybės formavime, na labiau kaip moralinis autoritetas, ar kaip patarėjas galbūt kažkokia prasme, tačiau vyriausybės sudėtis yra teikiama tokia, kokia pasirinka komandai vadovaujantis ministras pirmininkas ar ministrė pirmininkė. Dabar tos pasigirdusios kalbos apie tai, kad neva kandidatai vaikšto pas prezidentą ir lyg egzaminuojasi, kiek jie tinkami pareigybėms, kiek ne, na tai visiškai, mano galva, yra nesuderinama su konstitucija ir su visa doktrina pas mus. O nu kada tradicija šitą prasidėjo egzaminavimą? Atsimenu, lyg tai Grybauskaitė ten anglų kalbos žinias tikrino, dar kažkas buvo? Tai manau, nuo tų laikų ir prasidėjo. Tai šiuo atveju galbūt vyriausybės vadovo ar būsimų vadovo patarėjai, konsultantai iš tikrųjų turėtų, sakykime, labiau patarti, kaip yra iš tikrųjų, turėtų būti daroma, kaip yra konstitucijoje apibrėžta, galų gale pasiklausyti ir teisės profesorių ar buvusių konstitucinių teismo teisėjų, jau dabar nebesančių. Tų santykių aiškinimo, kaip tai yra, kaip tai parašyta ir kaip turi būti traktuojama. O jeigu be emocijų, grinai iš teisinės, sakykim, pusės, o žmogus ateina į egzaminą va tokį, jau visa Lietuva žino, kad jis egzaminuojamas yra ten, naršomas, taršomas, o čia nėra, sakykim, pažeidimo, net, sakykim, žmogaus teisų pažeidimo. Kažkuria prasme taip, nes žmogaus teisės tai nėra vien tik tai žmogaus teisų ir pagrindinių laisvų konvencija, kas yra nustatyta. Tai yra šiek tiek ir platesnis turėtų būti suvokimas. Ir dabar, kaip patirtis rodo, ne kiekvienas ministras, kuris teiktas buvo, arba prieš tai viešam teismui, kabutėse, po to tapo ministru, tai viešas jo galimybių užimti tam tikras pareigas aptarimas, ne tik aptarimas, bet ir kitą kartą pasigirsta ir komentaro aštriau išreikštų, na, tai netitinka, manau, tos praktikos, kokia turėtų būti, nes žmogaus galų gale kažkuria prasme reputacija visuomenės akise ar visuomenės grupėkėse yra formuojama ir galbūt ne visada pozityviai. Tai tokie dalykai, na, vat ir parodo, kad iš tikrųjų reikia vengti. Vengti tokių. O šiaip, jeigu, vieši aptarimai, ne tik pas mus yra vieši aptarimai, pas mus, vat, vėlgi, jau dabar tiesiai prie žmogaus teisių prieikim, vat, yra tokia praktika viešo apkaltinimo.
jeigu mes kalbam, pavyzdžiui, bylose, kur nu, žmonės iškeliauja ten iš darbovietės ar iš kur iškeliauja ten surakinti antrankiais. O kaip čia siejasi su žmogaus teisėmis? Iš tikrųjų, čia jūs paminėjot labai opę problemą, su kuria dar labai, labai susidurėme dėje. Iš tikrųjų, nekaltumo prezumpcija ne šiaip savo yra įrašyta teisės aktuose ir neveltui jos turėtų būti paisoma. Nes kaip sakoma, tik tai teismo sprendimas gali žmogų nuteisti arba jį išteisinti. Kitaip tariant, jeigu mes susitarėme, kad spręsime klausimą susijusiu su asmens atsakomybė ar kitokio, ar ten baudimu, ar laisvės atėmimu, ar kokia, bet kokia kita forma, nesvarbu, tai sutarkime, kad tų taisyklių laikykimės, kad tegul sprendžia tas teismas. Tačiau dabar nekaltumo prezumpciją matome, kad gali būti pažeista jau ne tik teismo procesu metu. Tačiau, kai žmogus pateikiamas viešam teismui, viešos nuomonės teismui, pranešant apie padarytą galimą nusikalstamą veiką tų pačių teisės saugos pareigūnų, dalyvaujant žiniasklaidai. Pavyzdžiui. Nekartą matėme, kaip žiniasklaida tiesiogiai filmuoja asmenį, kuris sulaikomas gatvėje, uždedami antrankiai, aptarinėjama staiga jau kaip įvykusi faktą, kad jau štai kažkoks buvo blogas dalykas padarytas, jau žmogus bus teisiamas, ar jis jau visuomenės sakėse galbūt ir bus nuteistas. Bet kaip praktika rodo, viešos akcijos, parodomosios akcijos su antrankiais, su laikymais, ten, kur nėra nei pagrindo, nei būtinybės, nu, dažna byla yra subliūkšta, bet žmogus ilgai po to kapstosi, kol galų galiai rodo, kad jis galbūt ir buvo nekaltas, tačiau jis jau visuomenės akise nuteistas. Tai tiek jo socialinė gyvenimo dalė, tiek prarasti darbai ir daug kas įtakoja. Nu, tai o teisėjų byla va šita, kuri buvo, ar kiek teko girdėt, kai kol kas ten iš tų šimto, kiek ten tų žmonių, kurie buvo figurantai, na, vienas ar kitas, man atrodo. Blogiausia, kad mes nežinome, kas ten per turinys. Yra daug labai epizodų tos bylos, aišku, mes ir negalim žinoti, bet viešai yra patikta, kad na, vos ne kažkoks tai konglomeratas, advokatų, teisėjų ir kitų prokurorų, ir dar kažkokų mūsų nežinomų asmenų. Ir visas procesas viešinimo to prasideda nuo sulaikymo filmavimo, vedami teisėjai garbaus amžiaus antrankiais, po to tą patį teismą atvedamas, gerai pagrasėjęs jau ir nekartą teistas asmo, pasišilpaudamas rankos kišenėse, nors taip pat lygiai konvojuojamas. Tai ką norima tuo pasiekti, ar galbūt norima parodyti kažkokią tai žinutę siūsti, galbūt visuomenės nariams, kad grįžta represinio aparato metodai. Tai čia tik tenka apgailestauti, bet iš to yra ir gerų dalykų. Iš tikrųjų, vienas buvo geras dalykas, kad iš tikrųjų buvo patikslintos konvojavimo taisyklės policijos struktūroje, siekiant galbūt iš tikro patys irgi suprato, kad toks variantas nėra labai patrauklus ir galų galę prasilenkė su, sakykime, žmogaus teisėmis. Tai nėra būtina priemonė antrankiai kai kada ir iš to buvo pasimokyta. Na, žingsnis po žingsnio galbūt judėsime ir labiau link teisinės valstybės. Bet optimizmas, aišku, gerai, aš tai irgi esu rezervuotas optimizmas, optimistas, tačiau, nu, irgi, kai informuotas žmogus, tai irgi negali būti optimistu, nes aš va dabar stebėjau tokį labai įdomų dalyką, tai yra praeitos kadencijos Seimas kažkaip labai drąsiai patvirtino tokį dalyką kaip civilinį turto konfiskavimą. Vėlgi, iš žmogaus teisių, sakykime, iš nekaltumo prezumpcijos pusės, kaip šitas va dalykas dabar pas mus atrodo? Na, reikia pažymėti tam tikrus dalykus apie tą civilinį turto konfiskavimą, kad tai visiškas yra pirmiausia naujadaras civilinės teisės požiūrių. Kodėl sakau civilinės teisės požiūrių? Dėl to, kad tai civilinio proceso rėmose būtų įgyvendinama ir kad sumažinamas realiai įrodinėjimo standartas bet koks. Tai yra įstatymas ribojantis žmogaus teises labiau nei ta pati konstitucija. Ir
daromas tas išplėstinio turto konfiskavimo įstatymas palengvinanti priemonę palyginti su standartais įtvirtintais baudžiamajam kodekse dėl to pačio išplėstinio turto konfiskavimo galimybės. Ta prasme, kitaip tariant, žmogaus kažkuriais atvejais paimamas turtas valstybei savo pasilengvinus priemonės įrodinėjimo. Na, mes juk turime civilinį procesą, turime baudžiamąjį procesą, turime administracinį nusižengimo kodeksą, kur irgi yra procesas. Ir jeigu nesugebama matyti esamomis teisės normomis efektyviai veikti, tai atsiranda tokie keisti naujadarai, kur na, žmogui po to įrodinėti, kaip įsigijo tą turtą, netgi jei dėl to buvo baudžiamasis procesas pradėtas ir nutrauktas, tampa labai sudėtinga. Tampa labai sudėtinga ir gintis, nes baudžiamasis procesas numato tam tikras teises ir teisių tam tikrų gintis įgyvendinimo mechanizmus, jo labiau civilinėme procese yra šiek tiek kitokia situacija. Šiek tiek kitokia situacija, žmogus lyg turi įrodinėti, kad jis yra nekaltas. Nors... Tai yra, atsiprašau, kad pertraukiu, tiesiog, kad būtų aiškiau, kad atimti pagal šitą įstatymą, atimti žmogaus kažkokį tai žmogaus turtą, galima net nepasibaigus baudžiamajam tarkim procesui, taip? Yra tokia galimybė, net jeigu tam tikras procesas buvo, tačiau jis nebuvo efektyvus tiek, kiek norėjo kaltinimą palaikanti pusę. Tai ir dar tas pats įstatymas retrospektyviai galioja tam tikrą laiko tarpą iki jo įsigaliojimo. Tai dabar, na, aš nesu labai didelis specialistas, sakykime, pačio mechanizmo, nes, na, man tokio įstatymo atsiradimas man labiau asocijuojasi su negebėjimu ar žmogiškų išteklių, išsilavinimo ar kitų priemonių, kurių realiai yra pakankamai teisės aktuose šiuometiniuose, tai atsiranda nauja priemonė palengvinanti lyg tą turto konfiskavimą. Netgi tais laikais, gūdžiais, 90-metyje, tai yra 90-ųjų pradžia, kuomet iš tikrųjų banditavimai didžiuliai buvo, didžiulės pinigų sumos iš nusikalstamos veikos, ir tuo metu nebuvo tokios praktikos, vis dėlto, jeigu įrodai kaltę, tai ir taikai tą konfiskavimą baudžiamojo proceso prasme. Ir žmogus gali gintis, nes juk ne kiekvienas atvejis, kuomet žmogui pareikštas kaltinimas, reiškia žmogaus kaltumą. O gintis tai reikia. Aš iškart pasisakysiu, aš nei teisiu kažką, nei kažką kaltinu. Aš žiūriu šitą situaciją taip... iš šono ir man tai kaip teisininkai kelia nerimą. Tai dar vienas, vat, viena dovanėlė, tai yra praeitos kadencijos Seimo, bet aš taip suprantu, kad jau ruošiamasi, tai buvo jau metai kiti prieš tai, tai yra naujas, jau su kurio daug jau kelis metus gyvenam, naujas administracinių nusižengimų kodeksas, kur irgi pailgėjo terminai dvigubai. Galimybę traukti administracinę atsakomybę. Kaip o čia yra, sakykime, su vėlgi galimybėmis gintis, su pilietinėmis teisėmis, nekaltumo prezumcija, taip toliau, taip toliau. Aš manau, kad nebuvo reikiamo administracinio resursų tiek, kad visus nusižengimus ištirti prie tų terminų, kurie buvo anksčiau, jie buvo gerokai trumpesni, 4 kart ir daugiau. Todėl mano galva buvo pereita prie, kadangi neužtikrinam tyrimų kokybės, tie, kad būtų visi, kurie tinkami traukti atsakomybę, patraukti ir ten išspręstos bylos, tai manau, kad pereita buvo prie to, kad galbūt ir supaprastinti savo gyvenimą iš valstybės institucijų požiūrio. Tačiau yra ir tikrai labai daug atvejų, kuomet bandoma būdavo piknaudžiauti anksčiau prie tuometinio administracinio teisės pažeidimo kodekso, kur santykinai trumpi terminai leisdavo pasinaudoti galbūt institucijų negebėjimų laiku surinkti įrodymus, juos apibendrinti ir atlikti kitus procesinius veiksmus. Tai čia yra dvejopas priežastis. Bet pats faktas, kad dabar daug lengviau pasidarė
tas administracinės bylas administruot. Ir daug sunkiau prisiminti atvejį, dėl ko tu galbūt po pusantrų metų gauni pranešimą dėl administracinės žengimo pradėtos teisenos ir tau sunkiau tos įrodymus savo susirinkti, kurie galbūt paneigtų tavo kaltę. Tai čia yra vėlgi irgi su tam tikra prasme žmogaus teisė gintis efektyviai ir adekvačiom priemonėm yra, mano galva, galbūt ir pažeidžia teisės. Ne, iš tikrųjų, aš vat prieš laidą pasakojau istoriją, kai žmogus grįžta iš užsienio ir sužino, kad prieš pusantrų metų jisai tariamai buvo apsivogęs. Jis ateina, klausė vaizdo įrašą. Vaizdo įrašo nėra. Telefono operatorių duomenys irgi jau jų nėra. Nu, tai vat, tokia va istorija. Šiuo vat atveju tai galbūt netgi gal, atrodės ir jokingai, bet galbūt ir pasitarnaus tam tikrais atvejais nesugebėjimas tų įrodymų susirinkti ir juos išsaugoti. Nes, na, aš tikrai klientui savo patarčiau šioje vietoje kaip gintis, kai nėra įrodymų byloje. Tai va. Ir dar vienas, vat, iš paskos jau vejasi dar vienas toksai terminas, tai yra mūsų šaunieji iki teisminiai tyrimai, kurie, nu, kaip žinia, trunka kažkaip ilgokai. Vėlgi, kaip čia yra? Yra praktikoje labai dažnai tiesiog mechaniškai pratesinėjami iki teisminio tyrimo terminai. Ir tekia tikrai susidurti mano galvą, mano subjektyvų suvokimu, kad nelabai ir gilinamasi labai smarkiai, ar dėl didelio darbo krūvio teisminio tyrimo institucijų, ar dėl įdingai nusistovėjusios galbūt ir praktikos, kad į termino pratesimą žiūrima ne kaip išimti, kaip turėtų būti, o kaip toleruotina taisyklė beveik tapusi. Tai iš esmės pas mus jie ilgi yra, per ilgi, ar proto ribuose, va taip, va, kaip iš praktikos, kaip juristo. Sunku pasakyti, čia klausimas, su kuo lyginsim, ta prasme, su kuriam šalim, kai kuriuose šalys yra labai ilgi procesai, ilgi ir terminai. Mano manimu, reikėtų siekti konsensuso tarp efektyvumo ir terminų. Negali būti vien efektyvumos terminų prasme, prioritetas nuo to kenties kokybė iki teisminio tyrimo. Bet, na, jeigu įstatymas numato, kad tam tikrais atvejais iki teisminio tyrimo terminos yra X mėnesių, sakykime. Tai kiekvienas pratesimas turėtų būti labai vis dėlto individualiai žiūrimas, kiek jisai yra pagrįstas, na, prokuroro prašymu, kiek jisai prokuroras pagrindė būtinybę, kokius tikrai reikia veiksmus atlikti. Tai, na, teko praktikoje susidurti, kad, na, tu negali nieko padaryti, tyrimas yra pratesimas, o realiai nieko nedaroma praktiškai. O tyrimo, taip kitko, vėlgi pratesimas. Kas tai yra per praktiką, kuomet žmogus sužino, tarkim, apie jam pareikštus įtarimus, ar net procesas vyksta ten kitam Lietuvos gale? Man pasidarė vienu metu labai baugu matyti, kai galima užvelgti tam tikrų, na, piknaudžiavimo galbūt iš teisėsaugos institucijų atstovų. Aš jo labiau nenoriu, kad būtų suprastas, kad neva čia visi piknaudžiavoja. Manau, kad labai maža dalis piknaudžiavoja, bet užtenka vieno žmogaus teisės pažeidimo, kad tai galėtų virsti labai didelę žalą. Nes mūsų vakarietiškose vertybių skalėje žmogaus teisės yra turbūt aukščiausioje skalėje. Tai, nu, taip, kyla klausimų, kodėl iki teisminės tyrimas yra vykdomas išimtinai, tarkim, Vilniuje, o, tarkim, sulaikymai sankcionuojama Šiauliuose. Arba kokiai naujoje akmenėje, ar dar kažkokia mažam miestelėje. Man labai strigo, iš tikrųjų, buvo liudymas Šiaulių miesto teismo vado, apygardos teismo vadovo, nenoriu suklysti dėl teismo būtent, bet tai buvo Šiaulių, kiek pamenu. Jisai liudijo parlamentiniai komisijai laikinai, neatsimenu dabar ten dėl ko tiksliai, bet nu, jisai pats paliudijo, kad iš tikrųjų nelabai domėdavas, dėl ko reikia sankcionuoti, kokiais pagrindais ir ar tų pagrindų yra pakankama. Ir tokių atvejų yra nemažai. Ir tas veikimas, kuomet, sakėm, ar prokuroras būtų
įrėmintas kreiptis tik į vieną teismą arba kažkokį kitą. Dabar lik jisai savo laisvo valia gali manipuliuoti. Ir kas galėtų paneigti, kaip ta graži yra frazė, kažkada nuskambėjusi, kad pasirenkami galbūt tie teismai, kurie galbūt ir ne tiek atidžiai žiūrės, kiek reikėtų. O reikėtų į kiekvieną mano galvą atvejį žiūrėti, kaip labai rimta. Tai lygiai taip pat yra visos sankcijos vykdyti operatyvinę veiklą, giduodamos irgi taip. Yra teismai, kurie labai dalina daug, yra teismai, kurie taip prisižiūri. Na, galime įtarti, kad vis dėlto taip yra ir tai dar yra tikrai nemažos diskusijos klausimas, kad norėtųsi, kad tai išvirstų į tam tikrą reguliavimą teisės aktų. Ir kad būtume galima išvengti tam tikro piknaudžiavimo elemento. Nes, na, tarkim, jeigu tu nori kreiptis į teismo civilinio proceso tvarką, tai kur pasikreipti? Tau yra įstatymas aiškiai parašęs. Kokį teismą? Remiantis kokiais kriterijais? Taip toliau. Tai atsakovas, tai kažkovas, kaip sakant, šitoje vietoje. Negali žmogų nutemti Klaipėdą iš Vilniaus, nu niekaip. Nu, jeigu tam nėra pagrindų, o pagrindus nustato įstatymas, tai tu ir nenutemsi daugumoje atveju, nebent per klaidą. Tai, na vat, tokią turim situaciją. Šiaip, Tomai, mes vėlgi prieš laidą kalbėjom apie tokį dalyką, kad daug kas kyla iš noro, nu, kaip nors palengvint darbą, žmonių sąskaita ir iš to, kad yra darbo brokas, kuris kyla iš sistemos neefektyvumo. Tai kur matai sistemos apskritai neefektyvumo dabartinė? Aš manau, kad čia galim šiek tiek ir netgi apibendrinti prieš tai, ką kalbėta. Jeigu mes kalbėtume apie teisminius tyrimus, kurių dažnai išgirstame, kurie labai pagarsinami kaip rezonansinės bylos ir taip toliau, tai pamačius, kiek tokių bylų rezonansinių subliūkšta, kyla kartais įtarimo, na, kad yra piknaudžiaujama pareigūnų, vykdant jiems pavestas funkcijas, vykdant iki teisminio tyrimo. Tiesiog piknaudžiaujama, galbūt ir tais atvejais, kai tokių bylų iškilimas apskritai kelia abejonių, apskritai, kaip jos tokios galėjo atsirasti. Aš nenoriu tikrai minėti jokių čia viešai netgi nuskambėjusių bylų ir epizodų. Bet vienas dalykas yra kompetencija, kur aš tikiu, kad dauguma yra kompetitingi. Bet kai yra piknaudžiavimas, mums reikia užtikrinti, kad piknaudžiavimo atskleidimo ir užkardimo instrumentas būtų, na, toks, kuris veiktų. Šiuo metu, na, sakykime, jeigu prokuroras yra sakoma, kad veikiantis savarankiškai, nu, bet jisai savarankiškai veikia ir kita prasme, na, jisai kaip ir veikti savarankiškai, tai be abejo įstatymas numato, bet jis yra atskaitingas vyresniajam prokurorui, vyresnysis prokuroras atskaitingas vyresniajam prokurorui, dar aukštesniam prokurorui. Galų gale prokuratūros vadovai irgi skiria vienas asmuo, kuris tiesiogiai kištis kaip ir negalėtų į prokuratūros veiklą. Tai mano galva turėtų iki teisminio tyrimo vykdančios institucijos, o tiksliau jų darbuotojai iš tiesų prisibijoti atsakomybės, kurios dabar dažnai yra išvengiama už piknaudžiavimą. Nors formaliai teisės aktuose kaip ir lyg ir numatyta yra atsakomybė už tam tikrus proceso veiksmus, kurie yra ten pertekliniai, kažkaip ir taip toliau, bet praktikai menkai gyvendinama. O jeigu vadovai jaus, kad jie yra prižiūrimi ir jie gali sulaukti asmenės atsakomybės, realios atsakomybės, tam reikia, kad tai kažkas darytų. Neužtenka pasakyti, kad kontroliuokime. Na, reikia teikti ir pasiūlymus. Nu, tai gali būti, na, tarkim, nepriklausomo prokuroro institutas, kur pasirenkami, na, didelę teisinę patirtį turintis mokslininkai, tarkim, galbūt šalia tarėjai galėtų būti atskaitingi, galbūt Seimai. Na, procedūrų galima sugalvoti įvairiausių. Bet negali būti tarpusavio institucijos susijusios įvairios baudžiamo persekiojimo vykdančios tiek glaudžiai, kad jau nebėra kas iš tikrųjų sisteminio piknaudžiavimo tirs. Nes jeigu yra vieni su kitais kažkaip susiję tam tikrais įtais, tai yra tikrai sunku. Tai mes tada grįžkim vis dėlto jau prie ministro pozicijos.
šioje situacijoje. Tai kokia turi būti ministro pozicija, ko turi siekti ministras, kad vat, tai, ką mes apkalbėjom, kad šitą dalyką išgyvendint kažkaip. Na, taip, suprantame, kad ministro pasirinkimas yra ministro pirmininko prerogatyva. Tai yra tam tikra prasme ir politinė pasitikėjimo figūra. Tačiau nemanau, kad būtų gera praktika atsiriboti nuo kompetencijos, patirties, įdirbio savo kūruojamoje srityje ankstesnio, kad tas, jeigu jau yra viešas aptarimas, jisai būtų konstruktyvesnis iš tikrųjų. Bet mano galva, tai aš vėlgi sakau, aš nesu politikas, bet iš savo gyvenimo matymo, kiek teko matyti, na, aš vis dėlto skirčiau arba tu politikas profesionalas perėjęs tam tikrus etapus, kur rinkėjai arba galbūt tave skiriantis asmenys galėtų įsivertinti objektyviai, kaip tavo politinis kelias klostėsi, ar nebuvo kažkokių tai klystkelių ar suklupčiojimų. Kitas yra variantas technokratas asmo. Tai yra asmo yra savo srities specialistas ir jo gebėjimus, jo patirtį galima įvertinti pagal tam tikrus darbus. Ar akademiniai sferai, ar kitaip pasireiškiant praktikoje. Nes nu, nesinorėtų, kad būtų vien tik tai asmeninis pasitikėjimas asmeniui, nes žmonės irgi po to, ta, kaip užtraunasi žmonių pasitikėjimą iš tikrųjų. Nes iš tikrųjų, vat, tie vat, bent jau 4-5 klausimai, kurie vat, susijęs su žmogaus teisėmis. Tai mes vat nepriejom prie tų moderniųjų žmogaus teisių, kurios dabar mums taip jau pastoviai kyšo kaip svarbiausia klausimą. Tai vat, sakykim, kas šioje situacijoje svarbiau išspręs tuos senuosius, o tuos skaudulius, ar pult iš karto prie tų moderniųjų žmogaus teisių? Aš manau, kad nei vienų, nei kitų dalykų išbraukti iš sąrašo darbotvarkės nereikėtų. Bet mes turime na, tikrai daug sisteminių problemų, bet dažnai girdime daugiau, kad tokį lozunginį valdymą, kad darysime geriau, stengsimės labiau, atkreipsim dėmesį tą, štai, bet norisi girdėti, kaip tas būtų daroma. Vat labiausiai norėtųsi įsivardinti problemą, tai jau yra pusė darbo. Jeigu tu nežinai apie problemą, tai čia dar blogiau yra. Bet kaip tu tą darysi, čia yra jau kitas klausimas. Tai be abejo, šiandien mes negalim aptart jokio klausimo visiškai išsamei, nes čia klausimai ir administracinės, ir baudžiamosios, ir civilinės teisės, kur tikrai mūsų nu, valstybė bando taip savo patogumui prigriebti mūsų už gerklės. Tai gal ką nors taip apibendrinant, gal turi pasakyti? Aš džiugosiu, kad mes esam vakarų pasaulyje ir labai džiugosiu, kad vis dėlto vakarų pasaulyje atsirado ne tik terminyje žmogaus teisės, bet ir jas įtvirtinantis ir jų apsaugą reglamentuojantis teisės aktai. Tai man norėtųsi, kad, kaip kalbėjote, ir ne tik apie modernes teisės, bet ir apie kasdieną dažniau pasitaikančius žmogaus teisės pažeidimus būtų kalbama, jie būtų išryškinami, identifikuojami ir tokių teisų pažeidimai tiesiog turėtų nykti. Daug neapkalbėjom, bet tema įdomi, ačiū, kad pakvietėt. Tai tamstai ačiū. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjot iki kito. A, tiesa, pamiršau pasakyti. Nepamirškit, kad yra Patreon paskyra, kur jau laiks nuo laiko atsiranda medžiaga, kuri galbūt į bendrą eterį jau nebepateks. Taigi, rašykit klausimus, patinka like, patinka dalinkitės ir iki kito karto. Iki. Visą.